nežinom kada, kas, nes niekas, reiškia, nenurodo, kada vaiką ar naktį jums, ar 6 ryto, ar 10 vakaro, ar tai bus visi su kaukėmis įverš, ar aro pareigūnai, kadangi Vaicekauskai neaiškina, kad tai bus ir kitos tarnybos, ne tik policija. Prisimena iš švento rašto žodžiai, kad nu, yra nuodėmės, kurios šaukėsi dangaus keršto. Kol antstolė telkė jėgas antram kėdžių namų šturmui, mergaitė globojantį Venskienę pasiekė teisinę pergalę. Apeliacinis teismas patenkino jos norus ir nušalino Panevėžio teismą, kuris turėjo nagrinėti Venskienės skundą dėl jai skirtos baudos už tai, kad ji negražina mergaitės motinai. Kėdainių teismas nurodė Venskienei mokėti po 200 litų už kiekvieną mergaitę gražinti uždelstą dieną. Panevėžio teismas baudos pagristumo negalės nagrinėti, nes buvo nušalintas ir nuo ankstesnių su Venskiene susijusių bylų. Ar išties mergaitės atiduoti nenorinti Venskienę už tai turi mokėti po 200 litų per dieną, spręs Šiaulių apygardos teisėjai.